Šiandien laidoje sukrečianti kickboksininko Henriko Vikšaičio gyvenimo istorija. Nuo vaikystės kovos dėl duonos kasnio. Būdavo dar daug tokių momentų, kad tai nevalgydom 2 dienas. Ir šokoladas sielai įkūrėjos Rūtos Banionytės išbandymų metai. Patyčios internete ir gydytojų verdiktas – gimdytėsi per sena. Nuėjom į kliniką ir pradėjo juoktis, pažiūrėjo į mano gimimo metus ir sako, čia rimtai. Sveiki. Kovotas Henrikas Vikšraitis ringe atrodo rūstus ir nepalaužiamas. Todėl matyti jį namų aplinkoje, švelniai glaudžianti 3 savo merginas, labai smagu. Tačiau šiandien Henrikas priešais kamerą sėdasi nelengvam interviu. Jis pasiryžo papasakoti itin skaudžią savo gyvenimo istoriją, kurios klausant mums teko tramdyti ašaras. Kickboksininkas Henrikas Vikšraitis, leisdamas laiką namuose sostinėje su 3 savo merginomis, žmona ir dukrelėmis, atrodo itin švelnus ir rūpestingas vyras. Tačiau jo gyvenimas pažymėtas kovomis. Aidint žiūrovų aplodismentams salėje, atrodytų, sportininkai mėgaujasi šlovės akimirkomis ir kartais galbūt tik dėl jų ryštasi kovai, kuri visuomet rizikinga ir bet kada gali turėti negrįžtamų pasiekmių sveikatai. Tačiau Henrikui tai – negarbės ar pasididžiavimo klausimas. Kickboksininkui ringas – vienintelis jo darbas ir šeimos pajamų šaltinis. Šiam jaunam vyrui kovoti teko nuo pat vaikystės. Visų pirma, dėl duonos kasnio. Tiesioginė to žodžio prasme. 27-erių žinomas ir perspektyvus sportininkas pirmą kartą pasiryžo itin atviram interviu. Mano gyvenimas yra nuolatinė kova už išlikimą, sako mūsų laidos herojus. Bet esi švelnus, tėtis, tau reikia apsikabinimų, kiek mes matėm, ar ne, kad visi prie tavęs glaudžiasi. Galbūt čia likimas man ir atnešė tas 2 mergaitės, kad aš toks žmogus esu mėgėjęs tų apsikabinimų, to švelnumų, dėl to ir turiu ir šuniuką, nes man kažkada irgi trūko. Aš gal vaikystėje negavau tos tokios šilmos per daug. Man tik tai, žinot, kieta ranka buvo iš tėvo pusės. Henrikas augo Vilkaviškio rajone, Gražiškių kaime. Mano vaikystė nebuvo graži, mažai joje buvo džiaugsmo. Todėl aš niekada apie ją ir nekalbu. Mano tėvas nuolatos gėrė, o mamos aš neturėjau. Nuo 10 buvau visiškai savarankiškas, sako sportininkas. Nesu toks laimingas, koks gal ir galėjau būti. Man tekdavo ir eiti pačiam, pavyzdžiui, 3 km į daržą. Žinot, kas yra daržas? Į daržą, ten, kur auga bulvės, prisikasti tų bulvių, pasinešti jas, nusiplauti, įsikepti, ta prasme, ir pavalgyti, ir dar kartu su broliais tą padaryti. Ir man, galima sakyti, buvo tik tai, kokį nežinau, 9-10 metų ir aš tai visą tai darydavau ir kiekvieną dieną reiktavau, galima sakyti, kovoti už tą išlikimą. Aš ir į mokyklą kartais neturėdavau įspūdingai ką apsirengti, eidavau visas toksai, ir neišplautais rūbais, ir neturėdavau ten gražių, geriausių rūbų, bet... Bet buvo kaip buvo ir, ką žinau, aš dėkingas už tą laikotarpį, nes dabar turiu šeimą, dabar vertinu tai, ką turiu, vertinu tuos daiktus paprastus ir žinau, iš kur juos gauti, ta prasme, ir reikia už tai dirbti, reikia pačiam viską uždirbti. Ir taip ir užaugau tokį charakterį. Henrikas sako, niekada nekaltinęs tėvo, mylėjo jį ir gerinti. Bet, kaip supratau, vaikystėj namuose net maisto nebūdavo, ar ne? Būdavo tokių momentų. Kad eidavo miegoti alkanas? Būdavo dar daug tokių momentų, kad tai nevalgydom 2 dienas, bet matot, kaime yra paprasčiau. Kaime būdavo daržai, kaime būdavo ten kaimynai kažkokie, labai šiltai bendraujantys dar kažkas, tai mums ir padėdavo. Patveriausiu, aš irgi kartais netgi ir pavogdavau iš kažkokio šiltnamo, iš kažkokio. Ne iš blogos valios, iš tos, kad, ta prasme, eičiau miegoti negurgiančių pilvų. Aš, ta prasme, iki kokių, nežinau, 17 metų gal net neparagavau alkoholio. Gyvenimas buvo tikrai nerožim klotas, bet už tai užaugino man tą storą odą tokį krokodilą. Henrikas augo su 2 vyresniais broliais. Buvau pagrandukas, kuris mamos neteko dar būdamas kūdikis.
sako Henrikas ir prisipažįsta, jam labai sunku pasakoti savo vaikystės istoriją. Mama pakėlė prieš save ranką ir Henrikas tiksliai nie nežino, kodėl. Prisimena tik, kad vaikystėje mažai kam terupėjo, mažai sulaukė dėmesio, atjautos ir švelnumo. Augant, trūko tau mamos? Klausdavai, kokie jį buvo? Iš tikrųjų, aš turėjau močiutę. Atsimenu tą žirnių sriubą, kuri buvo tokia skani. Ir vis dar dabar prisimenu ir niekad dar tokios nesuragavęs. Mama mirė, kai aš buvau dar labai mažas, 6 mėnesių, tai aš net iš tikrųjų nesuprantu, kas, kaip, ką tai reiškia turėti mamą. Dabar galva man parodo mano 2 dukros. Kaip tai atrodo. O kas jie nutiko? Jinai turėjo ten tokių savo problemų, kiek aš girdėjau pasakos iš jos mamos mano močiutės ir jinai tiesiog pakėlė ranką prieš save ir tiek. Niekada nepykai ant mamos, kad tai pasielgė? Tai aš nežinau priežasčių. Kartais pagalvoju, kokia ten ta būtų mano buvus, koks kitoks būtų buvęs mano gyvenimas, ar geriau aš būčiau gyvenęs, ar negeriau. Bet žinoma, kaip sakoma, yra kaip yra. Ir aš džiaugiuosi, kad aš dabar turiu savo žmoną, aš turiu 2 mergaitės, turiu šuniuką ir mes seniau neturėjom irgi patys nieko, dabar jau turim ir namus, turim ir automobilius, turim darbus, tai džiaugiuosi, kad viskas eina tik gerin. Tai jūs 3 berniukai augot tokie, kaip ir nelabai prižiūrimi, ar ne, kaip išeidavo, nes šiais laikais su visom vaikų teisės tarnybom net sunku patikėti, ar ne, kad vaikai 2 dienas nevalgę galėtų taip pat nieko nepastebėti augti. Taip, bet matot, tie senesni laikai buvo kitokie laikai negu dabar ir matot tos provincijos, tie kaimai, tai jie netokie prižiūrimi. Bet nieks jūsų nepaklausdavo, nei mokytojai, nei kas vyksta pas jūs namuose, ar jūs nevalgė? Paklausdavo, ateidavo ir į namus, bet kaip su to pakovosi, tai ką, mums buvo toks etapas, kad mus norėjo paimti į vaikų namus. Bet mes kaip ir pripratę prie to, kurio mes gyvenam, mes patys neišėjom, patys nenorėjom ten, patys nenorėjom. Aš dar pamenu tą momentą, tai atsimenu, tėvas man, mums visiems gal pirmą kartą, nežinau, gyvenime po 50 litų davė. Nežinau dėl ko, gal dėl to, kad mes neišėjom, ar mėgino keistis, bet čia tai buvo tas ir vienintelis kartas. Henrikas sakė nenorėjęs eiti panašių kelių kaip tėvas. Todėl vietoj jaunimo vakarėlių rinkosi sportą. Fizinė veikla padėjo užsimiršti, todėl ir rezultatai netrukus ėmė matytis. 16 Henrikas išvyko mokytis ir sportuoti į Vilnių. Sportas buvo vienintelė jo viltis pabėgti nuo sunkaus gyvenimo kaime. Šiaip turėjau tokios kaimiškos jėgos, kadangi, sakiau, ir sportuodavau ir visa kita. Ir šiaip turėjau tokio pykčio savyje, tai ir išliedavau tą pyktį ant kriaušės. Turėjom tokią kriaušę, sodelį pasikabinę ir mes 2 sportuodavom. Ir baigęs 10 klasių, aš išvažiavau į Vilnių. Jau po pusės metų gal sporto, gal netgi mažiau, aš jau turėjau savo pirmas varžybas. Tarp kitko, pirmos varžybos buvo profesionalų taisyklėm. 3 minutės po 3 raundus ir be apsaugų. Tai ir aš ten savo charakterį, galima sakyti, neturima tą tobulą techniką, bet savo charakterį laimėjau tą kovą savo pirmą. Ir tada mane tai užkabino. Ir man patiko, kad aš, kad jau kitoks gyvenimas, negu toks sunkus, koks buvo mano kaime. Ir kad aš to tikrai nepaleisiu, kad aš toliau kabinsiuosi į tai, ir nors tai man ir sukėlė, ta prasme, malonumą, tas sportas, kad iš jo gali biškiai ir pragyventi. Atvykęs vienas į sostinę, dar būdamas nepilnametis, Henrikas apsigyveno bendrabutyje. 4 metus pirkau vien bulves ir aliejų, prisimena Henrikas. Vėliau jis tapo tuometinio Vilniaus pedagoginio universiteto studentu ir stengiasi itin gerai mokytis, kad įgautų geriausią stipendiją, juk niekas jaunuoliui padėti negalėjo. O dabar gali iš savo sporto pilnai pragyventi? Ne, žinokit, čia nėra toks sportas, kad tu galėtum pragyventi. Aš turiu dirbti. Kitą darbą? Jo, bet irgi dirbu tą darbą, kuris susijęs su šitu sportu. Kaip sakoma, dirbu tai, kas tau patinka ir būsi laimingas, tai aš ir dirbu treneriu, mokau žmonės Sparta Fight Gym klube. Vėlgi aš kovom dėkingas dėl to, kad
per kovą susiradau žmoną, galima sakyti. Mano žmona iš Tauragės, aš kovojau Tauragėj, vakaro kovoj, su vietiniu ten žinomu gerai kovotoju. Dabar Sigitas Gaižauskas, ten toksai, kuris dabar Muitai kovoja Tailanduose ir labai garsiai. Ir aš tada laimėjau prieš Sigitą ir kažkaip buvo after party, žinot, kaip būna. Tai aš ten susipažinau su Akvile, su žmona savo. Tai mes ten taip toliau ir susirutuliojom mūsų bendravimus, kadangi jinai Vilniuje mokėsi, tai mes susitikom. Tai kartais ir pajokauju, jeigu Sigitas būtų laimėjęs žmonas, tai gal būtų tau dabar vyras, Sigitas. Padarė įspūdį, ar ne? Nu, tikriausiai. Buvom studentai. Iš tikrųjų pradėjom draugauti. Aš gyvenau dar tam bendrabutį, tai negyveno centre, ten tokiam varganam, galima sakyti, bute. Henrikas džiaugiasi, kad net ir po tokios sunkios vaikystės artimieji neįkalbinėjo jo pasirinkti praktiškos profesijos, kur būtum tikras dėl rytojaus. Palaiko tai ir noriu, kad aš daryčiau tai, kas man patinka. Aš nenoriu kiekvieną dieną eiti susiraukęs į darbą. Net ir gerai apmokama, ar ne? Net ir gerai apmokama. Henrikas ir jo žmona Akvilė pradėjo draugauti nieko neturėdami, o šiandien turi erdvų 3 kambarių butą sostinėje ir 2 dukreles. Kai kam toks gyvenimas gali atrodyti itin kuklus, bet mums tai svajonės išsipildymas. Sako Henrikas. Pamenu, gyvenom čia Santriškėse, irgi tokiam bendrabutį, padarytam bute 36 kvadratų, tai labai mažam. Ir atsirado Emilį. Dar pamenu tokią istoriją, kad mes jau 9 mėnesį, jau kai turėjo lauktis, sako, kažkodėl skaudo pilvą. Taip iš ko mes dar nuėjom iki Santriškių klinikų. Tai sako, jau gulki, sako, keista, kaip tu dar atėjai. Tai. Ir po ganėtinai greitai jinai pagimdė, per 29 minutės nuo to atsigulimo. Tada jau gyvenom trysia, tam 36 kvadratų bute. Ir mes tam bute pragyvenom gal 4 metus. Nežinau, kiek laiko mes dar neturėjom automobilių, neturėjom jokio savo turto. Gyvenom tam nuomam bute, mes mokėjom, nežinau, gal 180 eurų už nuomą. Čia kaip Vilniuje ganėtinai pigiai. Aš pradėjau geriau dirbti ir žmona vėl paskui perėjo į kitą darbą, tada mes jau nusipirkom šitą butą, kur dabar gyvenam. Ir gyvenimas palaipsniui, bet eina gerin. Atsirado ir Kamilė, mūsų antra dukra. Bet iš to, kaip pasakojate, aš suprantu, kad jūs ir tam 36 kvadratinių metrų bute, bet buvot laimingi, buvo dar ne, taip, jauna taip, šeima, ar ne? Taip, laimingi, nors ir be automobilio, be nieko, bet mes sukdavomės, mes tokie žmonės, kad mažiau paprašysim, bet daugiau padarysim. Tai daugiau mes ir darim, mes dirbom ir užsidirbom. Turim dabar, aš galima sakyti, va, su tais dviem ginklais ėjau ir dirbau, ir kovojau, ir išsikovojau, galima sakyti, kažką. Aš baigęs darbą sporto salėje, baigęs treniruotės, jau skubu namo, kiti dar ten kalbasi, aš gal ir nepasikalbu, gal su draugais, gal nepabūnu, bet skubu namo dėl to, kad aš noriu pamatyti šeimą, noriu padėti žmonai, kad nuprausti Emilytę, kad ir Kamilę kartu, kad jai nebūtų taip sunku. Varžyboms svarbu ne tik fizinis pasirengimas ir laimi nebūtinai stipresnis. Reikia ir su savimi susitarti, susikaupti ir žinoma, kuo daugiau kovoti, sako sportininkas. Henrikui tik 27, bet jis jau gali pasigirti įspūdingų kovų skaičiumi. 140 kartų stojo prieš varžovą. Ir turėjau kovoti su juo. Tai kaip ir visur, pirmą kartą pamėginai, tau sunkiau gausis, toliau daug lengviau gausis. Tai čia irgi tas pats, bet visada aš jaučiu tą psichologinį spaudimą, visada man tas spaudimas yra. Aš turiu jau ir savo fanų, galima sakyti, ratą, kas mėgsta šitą sportą, kas domisi juo, tai žino mane. Ir aš ir vis tiek tu esu atsakingas prieš juos, atsakingas prieš publiką, kuri žiūri į mane. Tai man jaučiasi tas dalykas, ta prasme, norisi nenuvilti jų, norisi gerai pasirodyti, bet aš susitariu su savim ir tiesiog turiu mėgautis tuo, ką darau, daryti tai gerai,
O kad aš daryčiau tai gerai, aš turiu arti salį. Arti salį, turėti discipliną, sportuoti ir tada tai gaunasi. Tada tai gaunasi. Žinoma, dar reikia iš antrosios pusės palaikymų. O žmona mano tikrai labai palaiko, jinai mane stumia, galima sakyti, kartais net į priekį. Stumia į varžybas, stumia į sporto salę. Kartais gal aš noriu ir su šeima daugiau pabūt, bet jinai pasako, kad nu, varyk sportuoti. Nors ir nėra pasiruošimo, bet vis tiek palaikyti formą reikia. Tai sakau, mano žmona yra tokia irgi tokio kovingo charakteriu. Jinai irgi mėgsta šitą sportą. Su Emilia, atsimenu, niekada nepraleisdavo mano varžybų nuo pat gimimo jos. Jau dėjom tas didelės ausinės, kad netrukdytų garsai ir eidom į mano varžybas, kad galėtų Emilia mane palaikyti. Ar daug traumas įturės? Buvę tų traumų, buvę raumenų traumų, buvę patempimų, buvę visko, bet tokių traumų, kurios būtų kovoj, buvę man skrostikulius lūžės. Bet kažkokas plokštelis su varžtukais, ar jo, ne? Plokštelis su varžtukais. Keliu man patakė tiesiai skrostikulį ir jisai sulindo į vidų, jisai subiro. Tai nežinau, kiek dabar trys plokštelės titaniais sudėtos ir aš galiu dabar jau daužyti veidų kumščius varžovams. Buvau dar per kovą lūžęs šonkolis, bet čia jau yra galima skaityti mano klaida, kadangi aš mečiausi labai svorį. Kaip ir vėl kalbėjom prieš tai, aš sportavau daug, alinau save, išvariau visus mineralus ir man lūžo šonkolis net tikrai nuo silpno smūgio, bet tiesiog organizmas buvo tikrai pavargęs. Henrikas pajokauja turintis kreivą nosį visai ne nuo kovų ringė, o nuo kaimo šokių jaunystėje. Todėl dabar jo visai nedomina nei naktinis miesto gyvenimas, nei po kickbokso turnyrų vykstantis vakarėliai su gerbėjais. Visą savo laisvą laiką Henrikas praleidžia namuose. O tarkim, turi, nežinau, ribotą alkoholį, gal kažkokių, maistą saky visokį kartais valgai, ar ne? Jo, tai žinot, kaip yra pasiruošimo laikotarpis, tai tu turi ir maistą žiūrėtis. Alkoholis tu jokių būdų, paskui, kaip tu kovosi, jeigu gersi, ne. Alkoholiui ne, riebiam maistui ne, sveikam maistui žinoma taip ir miegui taip ir sportui taip. O šitus visus žalingus įpročius tu turi padėti į šalį ir tiesiog eiti tuo keliu, kad pasiektum geriausią rezultatą, kai ateis laikas kovoti. Skaičiau, kad esi vadinamas jaunuolis su brazda. Ar sportininkai prisižiūri į išvaizdą, yra kažkokia, nežinau, irgi, kaip sakant, mados, įvaizdis svarbu? Sportininkai prisižiūri. Aš esu pavadintas tokiu, galima sakyti, įdomesniu vardu, kad toks stilingiausių kovotojų aš buvau laikomas. Turėjau tokią didelę ilgą barzdą, turėjau plaukus ant šono, aš mėgstu apsirengti klasikiniu stiliu, mėgstu užsidėti gražesnius batus, mėgstu atrodyti, pavyzdžiui, konferencijų metu išskirtinai, nes man tas treningo stilius nėra gražu iš tikrųjų. Jeigu kovotojas, tai turi ir pabrėžti savo stilių, pabrėžti savo išvaizdą. Su kokiais nors dar įdomesniais rūbais, su specialiais sausiutais rūbais ar dar kažkuo. Ir tiesiog prisižiūrėdavau save. Stengdavausi, kad kiti irgi sektų mano pavyzdžiui. Bet tai padeda atkreipti dėmesį gerbėjų, kurie... Taip. Kai kas net ir pagirdavo dėl tos išvaizdos, kad ir gerai atrodo, kad ir pakviesdavo kokią nors ir fotosesiją padaryti, kažkas dar tokio. Jiems būdavo įdomu toks kovotojas. Pražilo barzda, gal čia dėl to, kad gimė dar vieną mergaitį, dabar jau keturios mergos namie, tai biškį turi spaudimą atlaikyti. Sporto dėka aš pamačiau visą pasaulį. Be to, kasdien jaučiu malonumą dirbdamas. Tai didžiausias atlygis man už visas gyvenimo kančias, sako kickboksininkas. Tarkim, tu esi čempionas, ar ne? Ar egzistuoja kažkokia valstybės parama tokiam sportininkam? Ši čia yra profesionalus sportas, čia yra federacija, čia yra tiesiog honoraras už kovą, honoraras tau už viską, už tai, ką tu padarėjai. Jie nėra dideli, nėra įspūdingi, tai dėl to ir sakiau, kad man reikia ir pačiam dirbti, pačiam užsidirbti. O koks yra buvęs didžiausias honoraras už varžybas? Gal 3000
Ir tai ne Lietuvoje, o užsienį. Mums kovotojai ringe atrodo labai agresyvus. Kaip tvarkaisi su savo jausmais, kai nulipi nuo to ringo, nežinau, vis dar yra ta agresija, ar būna, kad gyvenime kažkaip sukyla? Būna visko. Gyvenimas ir tuo ir žavingas, kad visko tam gyvenime būna, bet kovos metu, tai aš nuo to adrenalino, kuris sukyla, net nejaučiu skausmo, iš tikrųjų. Nejaučiu skausmo, einu į priekį, darau savo darbą, bet čia yra tiesiog nieko asmeniško, čia yra sportas, čia yra tiesiog sportinis pyktis, galima sakyti. Aš ant to varžovo visiškai asmeniškai nepykstu. Gal ir geriau būtų ant jo pykti kažkaip, bet nu, aš to nemoku. Aš tiesiog, galima sakyti, toks džentelmeniškas, jeigu varžovas, nu, kaip ir kažkas jam ten nutiko, aš tikrai jam nemušiu, aš tikrai jo ten specialiai kažką padaryti nenorėčiau jam. Nes ir taip, nu, man pavyzdžiui, nu, ant dušės bus, galima sakyti, blogai, jeigu aš taip pasielgsiu. O išlipus iš ringo, tai aš jaučiuosi įprastai. Tada jau atšalsta ir kūnas, ir emocijos nuslūksta. Tada jau ir skaudėti pradeda tas vietas, kurias aš kažkur ten susižeidžiau. Visi sveikina. Kaip ir kiekvienam, manau, sportininkui pergaliai daug ką reiškia. Tai dėl jos žmonės daro viską. Sportininkas patikina, kad pandemija sustabdė visas varžybas. Vienoms iš jų ruošintis, buvau numetęs daug svorio ir puikiai pasiruošęs, bet sulaukau skambučio. Rytoj varžybos neįvyks. Prisimena Henrikas ir patikina labai laukiantis karantino pabaigos. Tad ir atsipūsti nėra kada. Kickboksininko pasiruošimas varžyboms, kai kam gali priminti pragaro kančias. 3 dienos jokio maisto, 1,5 jokių gėrimų, net vandens. Daugiausia man tekia numesti per 1,5 mėnesio gal arba biškį daugiau 16 kg. Nu ir dar sėkmingai tą padariau. Nu aš tikrai nesidžiuoju tuo, kad mėgstu tą maistą ir negalėjau atsikratyti, bet taip yra. Mėgstu tuos cepelinus, mėgstu tuos riebų tą lietuvišką maistą, bet nu, sunku iš tikrųjų, kadangi reikia, pavyzdžiui, mėnesis prieš varžybas, aš turiu ruoštis 2 treniruotės per dieną sportuoti. Labai kietas mitybos režimas, ten likus 3 dienom, žiūrint, kiek to svorio liko, man ten dažnai likdavo daug jau. Tai aš negerdavau vandens, nevalgydavau. Kartais atsiliepia rezultatas, pavyzdžiui, kovoja. Aš nu, nebe toks jau produktyvus, nebe toks greitas. Būna. Rūta Bonionytė, šokolada sielai bendruomenės įkūrėja, turbūt viena prieštaringiausiai vertinamų moterų Lietuvoje. Ji bene pirmoji pradėjo kalbėti apie moteriškumą ir apie tai, kaip sėkmingai ištekėti. Ir ne kartą už tai buvo viešai išjuokta. Tačiau Rūta vis tiek eina savo atvirumo keliu. Ir šiandien žada papasakoti apie nelengvus pastaruosius metus ir apie malonės permainas jos gyvenime. Interneto platformos Šokoladas sielai įkūrėja Rūta Bonionytė lietuviams labiausiai pažįstama iš pamokų, kaip suvilioti vyrą, kaip būti moteriška ir apskritai sėkminga moterimi. Moterų įkvėpėja ir pati visuomet spinduliuodavo pasitikėjimą savimi ir neslėpė, jei gyvenime sekasi. Rūta nekartą viešai pasakojo įsimintiną savo gyvenimo istoriją, kaip Amerikoje buvo ištekėjusi už milijonieriaus ir pabėgo iš jo sukurto auksinio narvelio, kaip dirbo modeliu, o vėliau grįžusi į Lietuvą, vieną augino dukrą ir kūrė gyvenimą iš naujo. Tačiau šiandien Rūta jos gimtame mieste Kaune pamatysite visai kitame amplua – atvira ir pažeidžiama. Rūta ir keletą metų jaunesnis jos sužadėtinis, marketingo specialistas Mindaugas Šebelskis, kartu jau kone 10 metų. Iš pirmosios santuokos Rūta turi 11-metę dukrą, bet pora neslėpė labai norėję dar vienos atžalos. Tačiau šiandien Rūta prisipažįsta susidūrusi su baisiu medikų požiūriu, kai pastojo, būdama 42. Jūs šiaip atrodot, na, visiškai jauna moteris, ar ne? Bet kaip mama jau turėtume sakyti, kad brandžiam amžiui tapot antrą kartą, ar ne? Brandi, nu, tai nelabai aš jaučiuosi, gal ir ta brandi. Man atrodo, kad moteris 40, ten apie 40, tai dar pats žydėjimas. Bet kažkaip, vat, jo, ypač Lietuvoje, tai tikrai 43 ir jau ten vos ne lubos sąnarių.
Bet yra toks požiūris, ar ne? Nu, taip, yra toks požiūris. Iš tikrųjų, mes, kai norėjom susilaukti vaikučio ir ėjom pas gydytojus, tai tikrai labai nesmagių dalykų prisiklausiau ir tikrai buvo labai nejauku. Aš savęs tokia nelaikiau. Toks bendras požiūris, jeigu moteris gimdo 42, virš 40, tai tikrai jinai kažkaip nurašoma į kitą kategoriją. Ir... O kai jums nepavyko sėkmingai pastoti, ar ne, tai buvo iš gydytojo kokio nors komentarų, kad o ko jūs čia dar tikitės ir panašiai? Buvo. Jeigu jis į tą perdada tokį suvokimą, kad tu per sena ar tau kažkas neišeis, tai iš tikrųjų tema labai jautri ir man atrodo sėkmės sulaukto į srity labai sunku. Labai daug priklauso nuo to, kaip tu turbūt apie save galvoji tuo metu. Tai tikrai buvo daug kritikos. Bet jeigu būtų moteris mažiau savim pasitikinti, ar ne, ir tau medikas pasako, kad ko tu čia tikiesi, nori sėkmingo neštumo tokiam amžiui? Jo, tikrai buvom taip, kad nuėjom į kliniką ir pradėjo juoktis, pažiūrėjo į mano gimimo metus ir sako, čia rimtai. Tai taip. Rūta neslepė, ši 3 mėnesių mažylė Kamila porai tarsi dievo dovana. Pastaruosius keletą metų jis su sužadėtiniu Mindaugu gyveno laukimo nuotaikomis. Tačiau džiaugsmingas nuotaikas keitė liudesys. Rūta patyrė 3 nesėkmingus neštumus ir jau buvo nuleidusi rankas. Bet tuomet pastojo dar kartą. Bijojo, ar ne, ir dėl šito neštumo labai? Bijojau, jo, tai buvo labai sunku jo pasidžiaugti, nes taip atrodė, kad tai greičiausiai vėl bus tas pats. Kai tų nesėkmių tokių daug yra, tai tada jau atrodo, kad ir iš tikrųjų taip ir buvo. Mes su vyru buvom Klaipėdai, buvom aplankyti vyro tėvų ir man vėl prasidėjo kraujavimas, kaip tik, kai buvo suėję jau 10 savaičių ir 12, aš neatsimenu, kai jau turėjau peršaukti tą saugią zoną. Ir kaip dabar atsimenu, kad tada buvo karantino pradžia, ten nieko neleido ir mes suradom tokią kliniką, kurioje sutiko greitai apžiūrėti mane. Ir vyro neįleido, aš ten sėdžiu, atsimenu, verkiu, vyras prie lango man mojuoja atsistojęs ir, nežinau, dabar sakau jums ir taip šiurpas eina. Ir tos 10 minučių tai buvo labai ilgos mano gyvenime, nes aš galvoju, va dabar, kai atsigulsiu po to ultragarsiu ir pamatysiu ir plakai širdelį ar ne, ir tada, tai va, tai atsimenu, kad tikrai labai visą gulėjau ant tos kėdės, drebėjau ir kaip išgirdau tos širdies dužius, tai buvo taip. Taip, jau. Nes realiai visus 3 kartus buvo tas pat. Taip gyvendom, kad va vieną dieną nieko neįvyko, nepersileidau ir jau gerai. Ir taip ėjom diena iš dienos ir tikrinom tą širdelę, kas 3 dienos buvo karantinas, labai buvo sunku ras kur patikrinti, bet kažkaip. Bet kaip sunku turėjo būti kiekvieną dieną gyventi tokioj baimėj, ar ne? Taip, buvo tikrai sunku. Sunkus man momentas buvo ir kažkaip aš labai lengvai susilaukiau 1 dukrytės ir man taip atrodė, oi, čia užsimeniai vaiko ir turiu vaikutį, bet šį kartą patirtis buvo kita tikrai. Ir tikrai buvo sunku ir labai daug tų kalbų pas mus namuose apie tai ir jau tą temą pradėjo slėgti, visus jums tokia pasidarė. 3 metus pora gyveno tokiomis laukimo nuotaikomis. Buvome nusistatę prieš dirbtinį apvaisinimą, nors dabar manau, kad gal ir bereikalo, sako Rūta. Bet jūs su Mindaugu esate jau daug metų kartu, ar ne? Bet kurį laiką nenorėtų vaikų susilaukti, na, ne? Ne, kažkurį laiką gal dar ir svarstė, man atrodo. Nebuvo taip, kad oj, jau būsim kartu ir norim susilaukti vaikų kažkaip. Iš pradžių dar taip mes į tą ryšį žiūrėjom, o kodėl? Ar jisai tęsis. Nežinau, žinot, kai tau jau 43, tose santykiuose, nu, daug kartų aš esu irgi nusivylus ir bandžius ir kritus ir kilus. Tai nebuvau iki galo tikra, ar aš čia noriu labai labai tokių rimtų santykių, ar jie tęsis, ar jie čia bus tik kažkoks vėl epizodas. Plius, kad aš turėjau dukrą jau. Ir tas mano toks kaip motinystės poreikis jau buvo daugiau mažiau patenkintas, tai kažkaip man užtruko laiko. Ir Mindaugui užtruko laiko, jis irgi nežinojo, ar jis nori vaikų. Ar... Tai va, tai gal taip labai rimtai pradėjom apie tai kalbėti prieš kokius 5 metus. Paskui 3 bandymus. O kodėl buvot nusprendę nestaryti dirbtinio apvaisinimo? Dar Mindaugas iš pradžių juokaudavo, kad viskas turi būti pagal gamtą, natūraliai ir pagal dievo valią, taip labai akcentuodavo, ir jeigu neišeina, tada ir nereikia. Ir atsimenu, nuėjom pas psichologą
Ir jis tada taip gerai sako, kodėl sako tu, kai tu manai, kad dirbtinis apvaisinimas nėra pagal Dievo valią, čia nu, tiesiog. Ir mes tada galvojam, nu iš tikrųjų, jeigu mus veda gyvenimas to keliu, tai gal tada ir... Tai va, bet aš iš tikrųjų labai bijojau. Nebuvau aš tokia tvirta toj motinys, tai kai man buvo ta tokia pati pradžia. Ir tie persleidimus, kas galvoja, ai, dar pasitarysim dirbtinį apvaisinimą, daug kainuos ir aš turbūt vėl neištešiuosiu tą vaikelio, tai streso tikrai buvo daug. Pasakėt, kad pas psichologus lankėtės netgi, ar ne? Mums galbūt jau reikėjo pagalbos, nežinot, kai labai ilgai su kitą temą, paskui pasimeti jau nebesupranti. Ir mes taip ėjom keletą sesijų pokalbį su psichologu, kad jisai mums užduotų gal kažkokių įdomesnių klausimų, kad mes galėtumėm apsispręsti, ar mes norim dirbti nuo apvaisinimo, ar čia ir sustojom. Taip. Nes buvo visai neaišku ir ta tema, nu, mes jau sukom tą patį per tą patį, tai norėjom tokio naujo vėjo, naujų klausimų ir naujo požiūrių. Kaip jaučiasi moteris, vat, tarkim, ar ne, po tokių vat, nesėkmių, ar tai yra taip, kad jūs, nežinau, negalite apie nieką kitą galvoti, kad nukenčia jūsų kasdienybė, jūsų darbas? Taip, jūs labai teisingai sakote, ar aš atsimenu, tas etapas buvo ir aš tikrai kažkokiu tai vat, laiku, gal pačioj pradžioj, kai mūsų ta kelionė prasidėjo, aš labai prastai jausdavausi ir tikrai save taip kaltindavau, galvojau, kas su manim negerai, kodėl aš negaliu išnešioti vaikelę ir jo, jau ne tas amžius, tai nu, mes lietuvės labai dažnai savo būnam tokios griežtas ir aš buvau neišimtis, kad perini per tas fazes, tai tikrai per savęs kaltinimą tokį, gal kas su manim negerai, paskui priežasčių ieškojimus, paskui pasiduodi. Rūta sako, kad dabar į kur kas ramesnė, labiau užtikrinta savo veiksmuose ir niekur nebeskubanti mama. O tai, kad jūs esat, na, vat, moteriškumo puoselėjimo mokytoja, ar ne, kad daug moterų jūs seka, jums uždėjo tokį, na, kaip sakant, ta, jūs tokia kaip vėliavnešė, ar ne, tai, kad moteris jūs lygiuojasi, kad nori būti panašios, kad, na, kaip sakant, jums neduoda progos suklysti, būti silpnai. Iš dalies jo, tame irgi yra tiesos, bet aš nesijaučiu labai mokytą kažkokį. Bet ar galėčiau tokį spaudimą jausti? Jo, galėčiau. Galėčiau, bet mes su Mindaugu, kai ėjom per tą kelionę, įrašinėjom visą procesą, visus savo nusivylimus, darėm tokį vlogą apie tai, ką mums pasakėt, gydytojai, ką ne, kaip mes jaučiamės. Ir aš kažkaip galvau, vis tiek išleisčiau tą vlogą, net jeigu nebūtų pasisekę. Visą tą kelionę, nes man kažkaip atrodo, kad pasidavimas moteriai irgi labai svarbus. Irgi tokia, nu, moteriškumo dalis suprast, kad va tau gal neskirta. Va, aš bandžiau, stengiausi, o kaip aš nuo to pakylu, kaip aš su to susitvarku, man atrodo, irgi yra vertinga patirtis. Rūta internete dalyjasi ne tik patarimais, kaip puoselėti moteriškumą, tačiau ji atvirai pasakoja ir savo gyvenimo istoriją, kaip jauna išvyko į Ameriką, kaip gyveno su gerokai vyresniu milijonieriumi. Rūta šiandien sako, niekada nesiekusi būti mokytoje. Ji ten norėjo su kitomis moterimis pasidalinti savo pačios patirtimi. Tačiau jos įrašai, o ypač video, kaip suvilioti milijonierių, supykdė ne vieną žinomą turinio kūrėją. Apie Rūtą sukurti keli pašaipus filmukai, kurie tapo ne mažiau populiarūs, nei pačios Rūtos kuriamas turinys. Ar tai, kad jūs buvot viena pirmųjų tą moteriškumo temą palietus Lietuvoje ar ne, buvo pliusas jūsų? Ar kaip tik buvot balta varna ir labai reikėjo pasistengti, kad sudominti šitą temą moteris? Aš net negalėčiau pasakyti, ar viena iš pirmųjų, bet tuo metu mes paruošėm tokius produktus, kurios buvo kaip ir vedamos meditacijos moterim. Aš turėjau tokią idėją, aš pati augau tam tarybiniam laikmetį ir labai save kritikuodavau. Ir kai gyvenu Amerikoje, buvo atradus tas tokias afirmacijas, pozityvius teiginius, kaip tu gali save pakilėti. Ir man atrodė, kad lietuvė moterim to labai reikia. Tai mes tada įrašinėjom tos garso takelius, kurių dar tada Lietuvoje nebuvo lietuvių kalba. Tai va, tai tas buvo gal unikalumas. Ir kai mes sugalvojom tą paversti veiklą, tai buvo labai populiaru. Aš atsimenu, pirmais mėnesiais tai buvo tikrai labai, labai daug moterų, labai domėjosi, jos labai pirko. Ir jo, buvo faina tokia naujovė. Tuo metu nebuvo konkurencijos. Bet jums pavyko iš tos veiklos užsidirbti? Taip, žinoma. O dabar va, visą šeimą galite iš šokolado sielai pragyventi?
Normaliai? Visas pajamas, kurias mes gauname iš šokolado sielai, mes sudedam atgal į šokolado sielai, kuriam naujus produktus, darom kažką. Tai va, tai ar galėtume pragyventi visą šeimą, tai tikrai, tikrai galėtume, bet mano vyras dar mokina, teikia marketingo konsultacijas, o aš dar turiu keletą butų, kurios namuoju. Jūsų veikla sulaukė tikrai labai nemažai kritikos ir visokių juokelių, ir video, ar ne, ten buvo kuriamų. Kaip jūs į tai reaguojat? Na, būtų sunku patikėti, kad visiškai jūsų tai neskaudina. Skaudina. Kartais labai tikrai skaudina. Galvoju, vat, yra tokia viena pusė. Nu, aš kaip ir savo protus suprantu, kad tai kelia mūsų populiarumą ir tą protus suprantu, bet širdį tai man dažnai būna labai skaudu. Tikrai, kai aš pamatau tos juokelius apie save internete arba tas interpretacijas, tai jo, kartais būna tikrai įkrentu į tokią duobę, sakau, nieko daugiau nedarysiu. Ir jo, labai labai įsiskaudinu ir verkiu kartais ir pergyvenu ir viską, bet gal toks geras dalykas apie mane, kad aš labai greit pakilu. Kažkaip aš porą dienų pasivoliauju savo traumose. O kritika, tai jinai taip yra, kiekvieną kartą, kai daliniesi savo gyvenimu socialiniuose tinkluose, tai tu jį kaip ir padidin lėkštutė žmonėm, kad jie vertintų ir jie turi nuomonės. Jūsų klausytame suprantu, kad turi savo kainą tas taip, viešumas, vat apie tai. Tikrai turi savo kainą ir tikrai turi priimti labai daug žmonių nuomonių ir tikrai toli gražu ne visi moka gražiai išsakytą kritiką ar tą savo nuomonę, tai taip, iš tikrųjų kaina tikrai yra nemaža ir aš anksčiau to niekaip nesupratau. Jeigu būčiau žinojus, kad va ta veikla man atneš tiek daug tokių, kaip čia pavadinti, vidinių avarijų gal įsiskaudinimų, tai tikriausiai jos nebūčiau pradėjus. Bet jūs idėja, nu pat pradžių, ar ne, kad puoselėti tą moteriškumą iki dabar jinai nepasikeitė? Tuo metu, kai aš pradėjau, tai man atrodė, kad labai svarbu būti moteriška moterim. Tuo metu aš buvau tokia gana užsispyrus, tokia stipri, nepriklausoma ir nu, viską galėdavau pasidaryti pati, buvau tokia gal, gan tokio sovietinio sukirpimo. Ir man tikrai buvo sunku kurti santykius, nes aš ateidavau į santykius su vyrais ir būdavau ta stiprioji, tokia stiprioji, kur gali tvarkyti su visais finansais, visus ten, kiek ten keturis kampus laikyti. Ir tas man labai trukdė jaustis laiminga. Tai man ką reikėjo išmokti, man reikėjo išmokti truputėlį patylėti, truputėlį nusileisti, truputėlį pasitikėti. Ir tuo metu aš daug apie tai kalbėjau, nes tai buvo mano aktualė. Dabar praėjo gal kokie 5 metai nuo to laiko. Ir man atrodo, kad moteriai reikia klaidžiat, kol jinai atranda savo. Tai ar aš dabar manau, kad moteriškumas yra tas pasidavimas ten, ir nuolankumas, ne, aš dabar matau tą moteriškumą kiekvienoj moteriai, bet tada man atrodė, kad jis turi būti kažkoks aprašytas kažkoks. Bet va tai, ką sakot, kad jūs buvot stipri, bet jūs gyvenimas privertė, ar ne? Jūs likot vienu su dukra, ar ne? Jūs turėjot būti stipri ir išgyventi ir turėti tas visas savybės. Turėjau, bet aš daugiau buvau iš tų moterų, kur, šalia kurios vyrui būdavo sunku kvepuoti, nes aš galėdavau padaryti viską visur, visai, visada tokia tikrai, net padangas galėdavau susinešti rūsį, persinešti, susidėti mašiną, taigi tikrai mano vyrui šalia manęs vietos suras būdavo sunku, nes aš tikrai nemokėjau, bet palaukti, nusileisti ten ir paprašyti pagalbos. Nemokėjau. Man atrodo, taip silpna. Ar visi praeiti metai ir pandemija pakenkė finansiškai jūsų veiklom? Ne, tikrai ne. Kažkaip atvirkščiai, sakyčiau, atvirkščiai. Žmonės daug laiko leidžia namuose, jie nori kažką ten apie savį išmoksiu, žinot, moteris nori rūpinti savim, tai kaip tik į kitą pusę, sakyčiau, atvirkščiai, mum karantinas gal ir buvo toks sėkmingesnis laikotarpis. Rūta pripažįsta, net ir ne visoms moterims, jos idėjos apie moteriškumą patiko. Daug buvo klausiančių, o kodėl aš turiu stengtis dėl santykių ar keistis? Tegul tą daro vyrai, tačiau visada lengviau rodyti į kitą, nei keistis pačiam, sako Rūta. Aš pastebiu, kad bendraudama su moterim, iš to, ką jos rašo, tai aš pastebiu tos, kur yra vienišas. Tai arba moteris save labai nurašo ir sako, oi, man nuvažiavo traukinys, ten nieko man neišeis, nu, mes labai taip linkę pačio savo prikalbėti.
Tada aš taip stengiuosi jos pakilėti ir pasakyti, kad tai iš tikrųjų yra tik įsitikinimas. Tai galbūt mano toks patarimas būtų, kad nu, neprišnekėt pačiom savo tokių nesąmonių. Ir kitas dalykas, tai kai mes kalbam su moterim, tai kalbam apie tai, kad nu, moteris taip, jeigu jai patinka vyras, tai labai susikoncentruoja į tą vyrą ir labai praranda save. Gal palinkėčiau moterim taip stipriai tos vyrus nesifokusuoti, labiau į save, nes ta moteris, kuri laiminga, kuri save supranta, kuri save atranda, jinai savaime pritraukia kitus žmonės į savo gyvenimą. Šalia tokios geras būti, ar ne? Taip, tas toks, mes dažnai taip norim kabintis į kitus, kad jie padėtų mums išspręsti kažkokias gyvenimo problemas, bet jeigu moteris laiminga, jinai pati žino, kaip savo duo daug dalykų, tai jinai tada daug lengviau. Nu, su jai iš tikrųjų daug fainiau būtų. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, o visų mūsų laidų, kaip ir naujausių žinių apie Lietuvos ir pasaulio įvykius, ieškokite didžiausiame naujienų portale Delfi. Iki.